Labas rytas, Paus Gazo žiūrovai. Ir šiandien, kadangi Paulius ir Izidorius išvažiavo į pajūrį, pailsėti, tai paliko mane vieną važiuoti atstovauti Spaus Gazą į Chill and Grill. Chill and Grill, niekad nebuvau, niekad nežinau, tai krūva reikalų pasiruošti. Važiuojam kartu, šiandien parodysiu savo dieną. Na, o aš kadangi neturiu jokios patirties, kas yra tas Chill and Grill'as, o kiek žinau, tai yra 10-as jubiliejinis, regis paskutinis, tai norisi pasiruošti gerai ir dargi važiuojam atsulaukti su laida, tai reikia pasivežti visus žaislus, kas yra šiek tiek tuninguoti, šiek tiek stylinti, nestandartiniai arba labai standartiniai, bet tuo pačiu labai prižiūrėti. Ir ką, dviratį surinkom, važiuojam. Dabar į Garliavą pasiruošti mašiną. O viena įdomesnių vietų yra kaip sutalpinti šitą į vatą. Šiaip aš savo mašiną mėgstu prižiūrėti labai tvarkingai ir laikyti daiktus tvarkingai, bet šiandien, kadangi daug reikalų, dviratį nedubelė kaip. Dieve, kiek netvarko. Man net gėda. Bet nieko. Sėdam, važiuojam į Garliavą ir pasirašinėsim toliau Chill and Grill. Na, o ką galiu papasakoti apie savo naują įpirkinį Honda FRV 26 metų. 2.2 dizelis ir tai yra beveik vienintelis dar automobilis kaip Fiat Multipla, turintis priekyje 3 vietas. Yra bėgių permetimo svirtis viršuje, kas yra tikrai įdomu. Ieškojau ilgai Taurano, ieškojau ir pigesnių, ir brangesnių, ir vienokių, ir kitokių. Ir galų galiai nusprendžiau, kad noriu Hondos. Nusipirkau Honda per 5 minutės įlindęs į skelbimus, radau labai gerą variantą iš Ukmergės. Žmogus ne pardavėjas, ne perekupas, ne remontuotojas. Tiesiog jam šita mašina netiko, nes jis ją ruošėsi žvejybai. Nusidažė armijos žalia spalva. Susitvarkė sankaba, kas yra šitų 2.2 dizelio motorų bėda, nelaiko, pasikeitė padangą, susitvarkė važiuoklę ir tada pardavė man. Šitą Honda važiuojam šiandien į JDM Lietuvoj renginį, ne JDM, čia tikriausiai Chill and Grill, nesu buvęs, bet įsivaizduoju, kad bus automobilių, daug žmonių, entuziastų, muzika, ežeras, geras oras, ko daugiau reikia. Ir atvykstam pas Juozą į plovyklą. Sveikas, Juozai. Sveiki. Labą. Va, rakteliai. Ir viskas. Dviratis man visad būdavo daug smagesnė transporto priemonė negu automobilis. Negu, net nežinau, gal net negu motociklas. Ypač dabartiniai, kurie yra čipuoti, elektriniai. Elektriniai ir čipuoti. Bet šitie yra iš viso gėris. Nu. Atvedu ir vieną techniką. Ir su mašina, ir su... Ką tu čia dar? Čia kamerytė. Su pasifilmuoju. Čia mano močiutė. Nu ką, turim mano gero draugo Jeff and JSD darytą aukurą šašlykinę. Nežinau, kaip čia teisingiausia pavadinti. Pora darbų padaryta, ir dar krūva darbų. Varom. Kadangi su dviračiu nenuvažiuosiu iki CTB, o mašina plovyklai, tai varom su paspirtuku. Čikšt. Ir važiuojam. Žinot, ten norėjau pasakyti, kad tokiom dienom, kai tiek yra visko ką veikti,
jaučiuosi labiausiai gyvas. Buvo Antano, atsipau pasidėti drono ir didžiai osmo. Ok. Ačiū. Gerai, iki. Kas nežino, tai Pro Max'ą prekiauja dronais, GoPro'škėm, stabilizatoriais ir visko, ko reikia. Tai pas vėjas visą atvažiuojam išsinomot, kai kažkur kažko reikia. Kambas švariai gražiai. Na, o man kaip reklamistui, tai šiandien yra reklamos vakaras, kai reikia šiek tiek pasidabinti automobilį naujais ženkliukais. Tad pasiruošimas vis dar vyksta. Labas rytas, 7 ryto, kaip studentas paskutinę naktį darau šį motociklą. Daug darbo, nežinau kaip sutalpinsim viską, bet pirmą valandą išjudam koloną. Kaip ir visą paskutinę dieną visur viskas vėluojasi, jau 11 ryto ir dar visur pravažiavau 5 vietas, pasiskolinau jau priekabą, pasiėmiau daiktų, motociklas dar nepriekaboj, antras motas netelpa. Sako, ypatingos situacijos reikalauja ypatingo mąstymo. Tai kadangi Honda yra pilnutėlė visa bagažinė, o motociklą norisi vežti ir taip pat dviratį, teko pririšti dviratį prie moco su pagelvėm. Bet man tai nepatinka, aš noriu važiuoti kitaip. Važiuojam į ieškoti dviračių laikiklių ant stogo. Kažką reikia galvoti. Gerai, liko valanda iki išvažiavimo, bet manau, kad kažkur rasim laikiklių dviračiai. Nu ką, važiuojam pirmu adresu Junta, Lexotė. Į keliu gal kažką rasim. Laikiklių stogo ir laikiklių šitą. Turit vietą. Paruošta. Liuks. Kersiniai paruošti. Tai gali. Dviratis turbūt keliaus ant stogo. Nu ką, komplektukas paruoštas, motas, dviratis, mašina. Ačiū Jumtai. Liuks. Motas paruoštas, daiktai sudėti, dviratis ant stogo. Važiuojam susitikti su Šaika ir jau važiuojam į Chill & Grill aikštelę. Ir turim Gabrielę atvažiavusią. Labą dieną. Labutis, jie žinomokėsiu varius. Turim taiperių, turim eskių. Geras išlipimas, bet asmenybė atspindintis automobilis. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this.